Iš Evangelijos pagal Joną. Artėjant žydų velykoms, Jėzus nukeliavo į Jeruzalę. Šventykloje jis rado prekiaujančių jaučiais, savimis, balandžiais ir prisėdusi pinigų keitėjų. Susukęs iš virvučių rimbą, jis išvijo visus juos iš šventyklos, išvarė avis ir jaučius. Išbarstė keitėjai pinigus, išvartė jų stalus. Karvelių pardavėjams jis pasakė: pasiimkite savo paukščius ir iš mano tėvo namų nedarykite prekybos namų. Jo mokiniai prisiminė, kad yra parašyta: uolumas dėl tavo namų sugrauš mane. Tuomet žydai kreipėsi į Jėzų sakydami: kokį ženklą mums galėtum duoti, jog turi teisę taip daryti? Jėzus atsakė: sugriaukite šią šventovę, o aš per 3 dienas ją atstatysiu. Tada žydai sakė: 46 metus šventovę statė, o tu atstatysi ją per 3 dienas. Bet jis kalbėjo apie savo kūno šventovę. Tik paskui jam prisikėlus iš numirusių, mokiniai prisiminė jį apie tai kalbėjus. Jie įtikėjo raštu ir Jėzaus pasakytais žodžiais. Per Velykų šventes jam būnant Jeruzalėje daugelis įtikėjo vardą, matydami jo daromus ženklus. Bet Jėzus gerai visus pažindamas jais nepasitikėjo. Jam nereikėdavo, kad kas paliudytų apie žmogų. Jis pats žinojo, kas yra žmogaus viduje. Sveiki, tikėjimo bendražygiai. Mes esame labai nustebėję kelionėje. Ir būtent ši kelionė vadinasi gavėnė. Ir per pastaruosius kelis sekmadienius mes iš tikrųjų galim susipažinti su Jėzumi, kas jis iš tikrųjų yra, kas jis esas. Ir pirmi 2 sekmadieniai gavėnios laike parodo Jėzaus tą tapatybę. Ir pirmasis sekmadienis gavėnioje, iš tikrųjų, ką mes galėjom pastebėti, tai pastebėti tą Jėzaus žmogiškumą. O žmogiškumas kaip po toks, jis yra pažymėtas tą nuodėmės tikrovę, pažymėtas būtent tuo gundimu. Ir Jėzus buvo gundomas gundomas dykumoje. Jis taip buvo bandomas. Antrąjį gavėnios sekmadienį mes iš tikrųjų pamatome kardinaliai kitokį vaizdą. Pamatome Jėzų, kuris yra visoje dieviškoje garbėje. Ir tas būtent ta dieviškoji garbė, jinai atsiskleidžia ant Taboro kalno mokinių akivaizdoje. Būtent čia Jėzaus garbė pasirodo, kad jame išsipildo būtent Seno testamento pranašystės, išsipildo visas įstatymas. Tas pokalbis, tas dialogas su Moze bei su Eliju. Šį sekmadienį mes jau kaip Jėzų, kaip ir žinodami, kas jis yra, mes iš tikrųjų tada jau persikeliam į jo veikimą, į jo tuos tokius judesius, tuos išganimo judesius. Ir šį kartą Evangelija mus tiesiog įstumė į Velykų šventes. Ir veiksmas vyksta Jeruzalėje. Ir kas labai yra įdomu, tai šio sekmadienio tas toks evangelinis laikas, kuriame Jėzus veikia, kuriame Jėzus daro tam tikrą judesį. Ir
Jeigu mes pasižiūrėtume Evangelijoje pagal Joną tos pačius pirmus tos skyrius, mes pamatytume tą prologą, kuris nusako būtent tą Dievo egzistenciją, pasako, kad tas žodis, kuris buvęs ir yra, visą laiką buvo esantis, jisai tampa regimybė, jis tampa tuo apčiuopiamu. Ir būtent tas apčiuopiamas žodis, įsikūnijęs, tapęs kūnu, tai yra Jėzus, tai yra tas lauktasis Mesijas, Kanoje padaro tą pirmą tą ženklą. Ženklas tai yra tas Jėzus, tas Mesijo kaip ir pirminis įvaizdis tikrovė. Ir tai yra tas vandens pavirtimas vynu. Ir iš karto po to iš tikrųjų seka šio sekmanio evangelija, apie kurią mes ir dabar bandysim trupučiuką pasinerti ir pasižiūrėti. Ir Jėzaus tas veikimas prasideda Velykomis. Ir labai iš tikrųjų labai gražiai simboliškai susišaukia, kad va, Jėzus pradeda veiklą Velykomis, tuo buvimu Jeruzalėje, ir jo veikimas taipogi Velykomis pasibaigia. Ir dabar pasižiūrėkim, kaip yra iš tikrųjų su tuo tekstu, į ką mūsų evangelistas Jonas, į kokį įvykių srautą mūsų Jonas tiesiog ima ir įstumia. Ir ką mes galime pastebėti, kad per Velykas pažydus iš tikrųjų labai susirinko, būtent Jeruzalėje susirinkdavo labai daug piligrimų. Švesti taip vadinamą paschą arba tos, kaip jau, tos Velykos. Ir būtent toji Velykų šventė yra tarsi aidas įvykio, kuris yra Senajame testamente. Tai yra išėjimo įvykis. Ir būtent šis įvykis pabrėžia jų tą religinį bei tautinį identitetą. Būtent per šitą įvykį mes galime pastebėti, kad žydams tai buvo labai svarbi diena. Ir būtent Jeruzalė paskos metu, Velykų metu, iš tikrųjų knibždėjo daug labai žmonių susirinkusių. Tai turim laiką, turim vietą ir turim progą. Dabar žiūrėkim, ką daro Jėzus. Jėzus, jisai ateina į šventyklą ir pradeda, sakykim, tokį dalyką, kuris mūsų akiai yra labai, toks, labai radikalus. Žydų liaudyje tai yra labai atmestinis dalykas. Jis pradeda vartyti stalus pinigų keitėjų, švalyti gyvulius, paukščius. Ir tai yra labai radikalu. Ir būtent, ką tai reiškia, kodėl taip elgiamasi. Ir štai jums ir būtent gavėnios paradoksas. Dievą, kurį mes kartais įsivaizduojam kaip pūkuotą katiną, Dievą, kuris turėtų būti, atrodo, švelnus, o čia Evangelija parodo visiškai kitokiame amplua. Ir jeigu mes pasižiūrėtume būtent, kaip ten tie būtent visi prekiautojai, gyvulių pardavėjai atsirado, tai visų pirmiausia, žvelgim į paskos kaip tokios būtent charakterį. Ir paska kaip tokia be aukų neapsėdavo. Ir visa tai vyko taip vadinamam pagonių kieme. Tiesiog prie pačios šventyklos, prie to tautinio simbolio bei religinio simbolio, kad būtų žmonėms tiesiog patogiau. Visi pirki auką, ją aukoji. Ką ten veikia pinigų keitėjai? Čia labai yra svarbu žinoti, kad tuo metu būtent Izraelyje vyravo dvi valiutos. Tai yra vietinė valiuta, šekeliai, bei
denarai. Tai yra romos pinigai. Ir pagoniški pinigai iš esmės negalėjo būti šventykloje, nes tai suterštų šventyklą. Tai pinigų keitėjų darbas buvo tai, kad užsiimti tuo pačiu, ką daro, pavyzdžiui, kontoros pasienyje, kai keičia pinigus. Ne? Tai jie tuos nešvarius pinigus imdavo, keisdavo į vietinę valiutą. Ir ženkim toliau, žiūrėkim, kas čia vyksta. Tas toks radikalus Jėzaus poelgis pirmiausia pasižymė tą tokią labai stiprią ištarą, kuri mažų mažiausiai galėjo būti nesuprantama žydui. O ištara skamba taip, kad sugriaukite šią šventyklą, aš ją per 3 dienas atstatysiu. Sugriauti savo tautinį, religinį, sakykim, simbolį, pastatą, nu, žydai tai yra kirti žemiau juostus. Tai yra labai, labai stipri ištara Jėzaus. Bet jeigu mes pasižiūrėtume truputėlį giliau į šitą tekstą, toje originalo kalboje, tai mes nerastume žodžių šventyklą. Ištara skamba visai kitaip, sugriaukite šią palapinę. Ir apie palapinės jau mes iš tikrųjų galime žvelgti būtent į praeitą sekmanį Petro ištarą, kad va, pastatysime 3 palapinės ir iš tikrųjų pats Izraelis, jisai keliavo per dykumą, visi gyveno palapinėse, o sandoros skrinė būdavo toje susitikimo palapinėje. Ir tai ta, per, kai debesis nusileisdavo, tai pats Dievas ateidavo į tą palapinę. Ir tai būdavo Dievo artumo vieta. Tai dabar, jeigu grįžtant prie to, ką Jonas sako, tam originale, kad va, sugriaukite šią palapinę, graikiškas žodis, pakelti. Ir jeigu mes užbėgtum visiems įvykiams už akių, iš karto šuoliais nulėktume į prisikelimo tą tikrovę, tai pastebėtume, kad tas žodis egeiro yra taipogi irgi naudojamas būtent prisikelimo šviesoje, prisikelimo kontekste. Tai va tą mes ir turime. Kitas labai svarbus dalykas, kad čia jau yra pats aktualumas mums to teksto, kurį, to pasakojimu, kurį mes skaitome. Tai pradėkim, atsispirkim nuo to, kad Dievas, tapdamas vis vienu iš mūsų, jisai atsineša tam tikrą naujumą. Ir tas naujumas yra tai, kad tas yra santykis. Ne? Santykis neturėtų būti lokalizuotas. Ir, tarkim, to meto religiniai visuomeniai būdavo taip, kad per Paschą paukoji auką ir tu visus metus gali būti kaip ir ramus. Ir žingsnis po žingsnio, pliusiukas po pliusiuko, užsitarnauti tą Dievo būtent artumą per auką. Bet čia va, pranašas Izaijas, jisai labai kerta per šaknis tokio mąstymo, kad ir jisai savo pranašystė sako, ne to man reikia. Nereikia tų aukų. Reikia tos sugrūdusio širdies, to pokyčio. Metanojus. Ir čia va yra toks dalykas, kad Jėzus pradeda kalbėti apie tą kūno šventyklą ir, pavyzdžiui, apaštalas Paulius savo laiškuose jis labai tą išplėtoja, kad tą kūno šventyklą iš tikrųjų subjauroja jos orumą tokie dalykai kaip paleistuvystė, girtuoklystė, netikras pamaldumas, tas biurokratinis religingumas, išdavystė, kito kaltinimas. Tai būtent šie dalykai, kaip sako Paulius, nu, yra kirtis mūsų kūno šventovei
Ir tai iš tikrųjų greuna tą visą tą šventyklos orumą. Tai Jėzaus tas toks radikalus poelgis yra nukreiptas ne tai, kad prieš tą pačią šventyklą kaip po tokią, bet nukreiptas į tuos žmogiškuosius veiksmus bei nuostatą. Nes ten esančių tų karvelio pardavėjų ir galų galiausia tos sadukijų partijos veiksmai buvo taip, kad jie turi visą biudžetą, turi pinigus ir tuo ima ir prisidengia. Taigi, Jėzaus tas radikalumas yra prieš tą neatitikimą tarp širdies nuostatos ir žmogiškų veiksmų. Nėra tam tikros tasos. Tai va, būtent čia Jėzus ir darbuojasi su botagu. Kitas labai svarbus dalykas, kur taipogi pasirodo Jono Evangelijos aktualumas, tai yra tai, kad Dievas yra tas, kuris pažįsta, kuris žino. Ir Evangelijų tekste, originaliuose tekstuose yra toks minimas žodis graikiškas ginosko. Tas ginosko yra labai turtingas savo etimologijomis. Ir tai reiškia pažinti intelektualiai, priimti kitą, pažinti kito žmogaus vidų. Ir būtent su šiuo ginosko galima daryti tokią kaip ir teologinį išvadą, kad Dievas pažįsta mūsų esmę. Dievas pažįsta mūsų tą priežastingumą, kodėl jisai ateina, kodėl reikalingas būtent atpirkimas. Tam, kad per tą pažintį užsimegztų santykis. Ir čia va yra tas dieviškas naujumas, nauja santykio galimybė. Tai dabar pabandykim viską sudėlioti į savas vietas ir pasidaryti tam tikras išvadas. Labai radikaliai gali nuskambėti, bet gavėnė yra būtent griovimo laikas. Ką turiu galvoj, sakydamas griovimo laikas? Mes kiekvienas iš mūsų esame tarsi neprirašyti balti popieriaus lapai ir per savo patirtis mes kartais galime imti ir nuklysti ir savo kūno šventovę pripildyti tokiais dalykais, apie kuriuos kalba apaštalas Paulius. Gal ir godumu, gal ir kito kaltinimu, gal net ir tokiu religiniu biurokratizmu. Kad va, atliksiu išpažintį, čia viskas gerai, užsidėsiu pliusuką, bet nebus to iš Dievo gailestingumo sakramento būtent to gylio. Aš viską formaliai padarysiu. Kaip ir tie, kurie nusiperka tą auką ir padaro ir viskas. Tai per gavėnę būtent Kristus yra tas, kuris greuna. Greuna tas mūsų susikurtas šventovės. Aišku, mums patiems tai yra labai nepatogus laikas. Nes reikia pažinti tą tiesą apie save. Tiesą, kuri yra objektyvi. Objektyvi mano atžvilgiu. Taigi, brangus broliai, seserys Kristuje, klausimas tik vienas. Kokia ta mano šventovė? Ko joje yra? Ir galų galiausia, ar leidžiu Kristui greuti tą šventovę? Ne? O motina bažnyčia iš tikrųjų, sakykim, tam griovimui tikrai turi ką pasiūlyti. Tai yra tas Dievo gailestingumas. Ir būtent tas Dievo gailestingumas nėra vien tokie tatskai patatskai. Kad labai viskas čia švelniai, viskas čia labai gerai. Ne? Bet Dievo gailestingumas yra tiesos, radikalios tiesos priėmimas. Taigi, kaip yra su mumis? Amen.